grybai dar nepradėjo, o reik manyti paukščiai jau grįžta į namus, tai čia jums tokis suvenyras nuo Veisiejiečių. O Jėzus, kaip ačiū. Ačiū labai. Ačiū labai. Ir čia tikras inkilas. Tikras, tai ten ir paukščiukas yra. No. Ir paukščiukas, nuklausykit, ar taip nemačiau. O Jėzus, tikrai viskas tikrai gerai, vaikas. Ir įtrai išlyčiai su visu. Ačiū, ačiū. Su visu. Atėjo, kad sarmatos tikrai nepadarėt be važinėdami po Europą, tai už tai visi jų bendruomenė sutinka jūs ir visus jūsų kolegas, sveikinam laimingai su važinėjus, nu ir visiems čempionams mes turim taip pat specialiai pagamintus čempioniškus medalius. Pradedam nuo vadovės. Va, sveikinam. Nu, dar visiems bernaičiam. Sveikinam. Sveikinam. Nu, ir tris. Ir viena ilga dzūkiška. Mes Mindaugui padėkojam, bet norim dar kitam vadovui atsidėkot. Nuo mūsų autobuso, nuo kitam vadovui. Bravo, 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 bravo. Bravo. Tik ir valgom. Tik ir valgom. Gerai girdėjome, užklausinėjom vadovė, sakė, viskas gerai buvo. Ir bus gerai. Gerai, ačiū, ačiū, kad globojot. Įdomu ir 10 kartą įdomu, ne tik antrą, bet ir pirmą ir... Gerai, jį nupakai. Dėkui labai. Dėkui, jo. Organizmų valymų sula per žinių. Ačiū labai. Tik nebandykit važiuoti. Ne, jau mes tikrai. Ačiū. Mes dabar palaukime.
Tikrai, žinokit, buvo labai rimtas renginys. Prahoj dalyvavo 500 dalyvių. 500. Be akordeonistų buvo ir šokėjai, ir kas ten, ir dainininkai, ir gitaristai, ir smuikininkai. Nu, be galo didelis renginys. Bet mes, kaip kvintetas, akordeonistų buvo daug, bet kaip kvintetas buvo vienas. Mes, kaip ansamblis, gavom 3 taurės. Tai nusprendėm, kad už tai, kad Zenius yra, kaip sakau, mūsų, aš kaip visą laiką sakau, tėtė, mama ir rėmėjas, ir globėjas, ir didžiausias pagalbininkas, mes tau, Zeniu, šitą taurę pavežėm tau. Čia yra viskas užrašyta, kur mes dalyvavom ir paprašėm. Mes turim gražią vietą, kur taurės laikom. Bus labai garbinga vieta. Bet čia, ko gero, atiduosim į muziejų, žinot. Tikimės, kad be tėvelių paramos mes tikrai neapsieisim. Ir ačiū visiems labai, kad sutikot mus taip įspūdžiai. Labai ačiū.